teko kreiptis ir nėra mylius tos. Labą dieną. Kalbės kultūros skyriaus vedėjas Julius Zareckas. Mūsų gero bičiulio kultūros centro kaimyno Švenčiausios Trejybės bažnyčios klebono. Aš manyčiau, kad negali Dievas nemylėti žmonių, kurie vienaip ar kitaip daugiau ar mažiau rūpinasi, sakykime, bent jau aplink esančių žmonių, mūsų mielų mergyčių dvasinė sveikata ir kitomis dvasinėmis būsenomis. Šiandieną teko didelė garbė iš aukštybių pasveikinti Jūs su pasaulinė kultūros diena. Sveikiname. Tačiau džiaugiamės, kad galim paminėti, pasidžiaugti, įteikti apdovanojimą bent keliems nuo krašto istorijos, nuo praeities, nuo to, kas man ypatingai artima, nuo muziejaus. Tai yra mūsų Ukmergės kraštotyros muziejaus rinkinių saugotoja. Ukmergės rajono savivaldybės meras Algirdas Kopūstas surašė štai tokią gruomatą, kurioje pažymėjo: diplomas Kristinai Darulieniai, Ukmergės kraštotyros muziejaus vyriausiai fondų saugotojai, tapusiai geriausia 2011 metų kultūros darbuotoja. Labą dieną visiems, labai ačiū Jums už pirmą apdovanojimą ir labai didžiuojuosi iš tikrųjų ir džiaugiuosi. Ukmergės kultūros centro Sližių filialo meno vadovė Stasė Novikienė, kaip mes ir vadinam Stasele, šventė savo darbo 40 metų sukaktį. Prieš 30 mečius gyvavęs ir Staselės naujai suburtas suaugusių folkloro kolektyvas. Kultūros bokštas, kaip sakoma, kaip ir tiesiog, kaip ir darbą dirbti nelengva, kaip ir visa kita. Dėkoju labai už tokį didelį pasitikėjimą, nieko aš čia nepadariau. Ir mes tiesiog viena šeima ten Sližiuose. Kas čia mane taip įvertino, labai dėkoju. Dar reikia papuošyti rajono kūrėjo, kūrybinio projektų autoriui. Kaip ir visus kitus raštus pasirašė jo mylistas savivaldybės meras Algirdas Kopūstas. Fanfaros, prašom. Dainavau, koks aš gražus ir laimingas. Skamba šilai nuo mūsų laimės ir juoko. Jeigu kam liūdna labai, jūs būtinai atvažiuokite čia pas mus, nes mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios, tad skubėkim gyventi. Nes prabėgs nebegrįž, tad skubėkime džiaugtis. Vai prabėgs nebegrįž jos, mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios.
dienos vyšnios, tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžt, tad skubėkime džiaugtis. Vai prabėgs nebegrįž jos, mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Čia aš gimiau ir jaučiau metų prasmingą lėkimą, čia su visais dainavau, koks aš gražus ir laimingas. Skamba, oi skamba šilai, nuo mūsų laimės ir juoko. Jeigu kam liūdna labai, jūs būtinai atvažiuokite čia pas mus.